Čiuliai, kai pradėjau pasakot, kad mes dirbam žiemą, iš jūsų susilaukia pakankamai daug komentarų. Kodėl tu dirbi? Nesižudyk ir panašiai. Bičiuliai, kodėl mes dirbam? Iš tiesų, bandžiau nedirbti. Laukė žiemą. Ir gipsą dariau, ir pirtis dariau, ir vidaus apdalą su dailylentėms. Kol galiausiai supratau, kad tie 3 mėnesiai tai yra tiesiog išgyvenimo mėnesiai. O profesinėje srityje tai yra ne tik atbuvimas vietoj, bet žingsnis atgal. Nusprendžiau, ne, mes dirbam specializuotai savo srityje. Ir antras dalykas – pabandėm atostogauti vasarą. Žinokit, patiko, kai baltiems žmonėms šiltų metų laiko atostogauti. Tikrai reikėjo ne vienų metų, kol išmokom šaltyje dirbti ir iš to jausti malonumą. Emociškai labai sunku, nes tu planuoji, galvoji, vat nuvažiuosiu, padarysiu, atvažiuoju, reikia kas sniegą, reikia šildyti įrangą, dar kažką, nu tokių daug niuansų, kur labai mažai, tu neįtakoji tų visų dalykų. Ir antras dalykas, tai yra fiziniam lygmeny, tai yra šalta, tai yra sunku, šala galūnės. Išmokom disciplinuotai dirbti. 1,5 valandos griežtai darbas, toliau kava arba ta šiluma. Vėl grįžti ir taip disciplinuotai ciklas sukasi. Ir antras dalykas, šalančios galūnės, tai mums dabar gelbė tai, kad mes atradom pirštinės. Active Gyro, kurios veža specialistas, tai yra mano pagalbininkas numeris 1 šaltyje. Tai yra grip. Aš konkrečiai dirbu su grip ir kodėl man jinai pasiteisinas, tai yra leidžia man iki -2, -3 dirbti su smulkiais varšiukais ir nešalt rankų. Netgi, pavyzdžiui, prie nulio, kai yra sniegas, tos jos peršlampa. Tikrai šlampa drėgmė savo padaro, bet gaunasi kaip su hidrokostiumu. Jisai leidžia drėgmę, drėgmė viduje esanti sušyla nuo tavo kūno ir naujos drėgmės jis neįleidžia ir tu šiltai savo sultėsi dirbi. Iš principo, rankos iki -2, -3 dirba šiltai. Yra galimybė susugraibyti smulkius varžtelius, toliau keliant, jos irgi labai puikiai tarnauja. Toliau, mažas lifehackas iš mano tų laikų, kai buvau karininkas, kur nebuvau šėjęs į atsargą. Vienos pirštinės ant rankų, kitos prie tavo širdies šildosi. Ir taip, jeigu jis sustengsta vienas pirštinės, įsitraukia kitas, eina į užantį. Tai va, o čia yra mano antros pirštinės atradimas Active Gyro, tai yra Ice linija. Jas aš naudoju -2 ir daugiau, iki -10. Tai yra stambus darbai, kai reikia panešti ir žinai, kad nesudrieks. Sudriekia, jos yra mėgstos, jo ir daugiau orientuotos į šilumą, sudriekos šalą. Teisingas pirštinių pasirinkimas yra kertinis dalykas užtikrinant ilgam kovinę dvasę. Šias pirštinės ir daugelį kitų rasite specialist.lt nuorodą viršui. Sėkmės, o aš einu darbuotis toliau.